Labą dieną. Iš tiesų reikia turbūt išreikšti susižavėjimą Lietuvos karininkijos atstovais, kad tikrai nestokojo ištvermės ir tiesą sakant, nesitikėjau, kad tiek dar daug jūsų liks iki paskutinio pranešimo. Šitą aiškiai labai suprasdamas, kad iš tiesų informacijos jums kliuvo šiandien labai nemažai, pasistengsiu būti kiek įmanoma konkretesnis, nors man tai, tiesą sakant, retai pavyksta ir vis dėlto tokių literatūrinių nukrypimų nepavyks išvengti iki galo, bet stengsiu juos minimalizuoti, reiškia, kiek įmanoma. Mano pranešimas skirtingai negu kiti, jisai yra orientuotas į šias dienas ir aš norėčiau aptarti būtent mūsų to nepriklausomybės kovų paveldo problematiką šiuolaikinėje kariuomenėje. Tai yra jo praktinio naudojimo tikslingumą, jo filosofiją ir šiek tiek pažiūrėti, su kokiamis problemomis mes šiandien susidurėme ir jūs patys, aišku, puikiai žinot, kad tų problemų yra. Tai pradėsiu nuo Lietuvos kariuomenės doktrinos citavimo. Reiškia, nebejoju, kad daugelis iš jūsų žinote, kad joje yra apibriežta, reiškia, karinė galia ir jos trys pagrindinės sudedamosios dalys. Tai yra, reiškia, intelektinė konceptinė, tai mūsų doktrinos, taktika, vadovavimo gebėjimai, dorovinė, moralinė, reiškia, į kurią, kaip matot iš paryškinimo, aš ir noriu labiausiai akcentuotis, ir fizinė, techninė. Nu, suprantama, tai mūsų ginklai, technika, karių fizinis pasirengimas. Iš esmės, visos jos yra būtinos, bet man atrodo, kad karys, kuris yra, kad ir gerai parengtas, kuris yra gerai ginkluotas, vis dėlto jisai sunkesnėme kare negali kovoti be vidinės motyvacijos, be tvirtos ir gilios vidinės motyvacijos. Ta mes puikiai suprantam net ir šitų pranešimų, kuriuos išklausėme kontekste, ar ne, galim palyginti tikrai patyrusius puikius, reiškia, vokiečių karius, bermontininkų, pavyzdžiui, gretose ir, reiškia, prasčiau parengtus, menkiau gerokai ginkluotus lietuvių karius ir vis dėlto viršus buvo mūsų. Todėl, kad mūsų motivacija buvo aukštesnė, jinai ėjo iš vidinių resursų ir jinai yra fundamentali. O jų tai buvo merkantili ir iš esmės neduodanti to, ką reikia kariui kovos lauke. Esminė turbūt tos dorovinės, moralinės dedamoji dalis yra taip vadinamas esprit de corps. Mes kariuomenėje neretai girdime šitą dalyką, bet ne visada galbūt pakankamai įsigiliname, o kas tai vis dėlto yra. Tai iš esmės esprit de corps jis gimsta iš savo, reiškia, dalinio išskirtinumo suvokimo, visiško tarpusavio pasitikėjimo ir, kas yra labai labai svarbu, bendro naratyvo, tų klijų, kurie, reiškia, jungia mūsų komandą. Net ir šiuolaikinėje vadyboje dažnai yra sakoma, kad geras vadovas, jisai ne tiek turi tiksliai ir gerai, kaip mes dažnai įsivaizduojame, kelti uždavinius savo pavaldiniam, bet jis turi kurti tą bendrą identitetą, reiškia, savo kolektyvo. Tuomet jis yra tikrai geras lyderis ir geras vadovas. Tai kariuomeniai, žinoma, mums yra būtinas būtent ne tik tas bendrasis lojalumo suvokimas, bet būtent lojalumas savo daliniui, ir nes tai yra tie kolegos, su kuriais mes kasdienybė, reiškia esame, ir tai yra būtent tas aspektas petys į petį. Tai be jokios abejonės esprit de corps arba dalinio dvasios svarbus elementas yra mūsų istorija. Ir šiandien, reiškia, galime pasakyti, kad mes jau pakankamai neblogai orientuojamės bendrojoje Lietuvos istorijoje. Ir tas matosi iš karininkų, ypač, reiškia, susidomėjimo tuo dalyku.
Vis dėlto, reiškia, mes jau įdarbiname mūsų, reiškia, istoriją tiek karių, reiškia, motivavimui nuo mūsų valstybės sukūrimo iki partizaninių kovų. Vis dėlto, kariams, reiškia, būtina jų konkretaus karinio vieneto istorija, nes ji yra esminė Esprit de Corps formavimo dalis. Todėl, kad mes būtent esame konkrečioje vietoje, tarp konkrečių žmonių ir tai būtent gali tapti, sėkmingai išnaudojant to bendro pasakojimo dalimi. Akivaizdu, kad šitas dalykas buvo suvoktas ir atkuriant mūsų kariuomenę paskutiniojo 20 amžiaus dešimtmečio, kaip sakant, metu ir suteikiant, reiškia, mūsų, reiškia, atkuriamiem batalionam tarpukario pulkų vardus. Tai yra absoliučiai logiška, kadangi mes visi puikiai suprantam ir visada kartuojam, kad valstybę mes nesukūrėme čia dabar ką tik, o atkūrėme jos nepriklausomybę. Taigi, reiškia, kariuomenė, iš esmės, jinai taip pat nebuvo sukurta. Kaip esminis suverenios valstybės atributas, jinai buvo taipogi atkurta. Reiškia, jinai tarsi tęsia, reiškia, tą tradiciją, kuri buvo iki šiol. Aišku, bendraujant su pačiais kariškiais, karininkais, yra visokių pamąstymų šiuo klausimu. Todėl kad reiškia, dažnai yra sakoma, kad mes neatkūrėme tiesiogiai, reiškia, tuos pulkus batalionų pavidalų, bet tarsi tiesiog, reiškia, tęsime kažkokią tai tradiciją, kažkokią idėją to. Bet vis dėlto aš vadovaudamasis bendra logika išreikšiu tokią nuomonę, kad jeigu mes, reiškia, turim tuos vardus, kurie atitinka, reiškia, prieš tai buvusių dalinių pavadinimus ir valstybė mūsų yra atkurta, tai vis dėlto valstybė juk yra ta pati, mes tai sakome, mes tai tvirtai tvirtiname. Tai reiškia, ir daliniai turėtų būti konkrečiai tie patys daliniai. Ir tokia galbūt mūsų neryštinga pozicija, aš sakyčiau, nulėmė tas faktorius, kad ta istorija mūsų yra painoka vis dėlto. Ir mūsų susigaudimas būtent nepriklausomybės kovų šitam visam, nu, tokiam lengvam jovale, jis yra pribotas. Ir tai absoliučiai yra natūralu. Todėl, kai jeigu mes einame į tą tokį tamsų kambarį, kur nesam tikri, ar ta istorija tikrai yra teisinga, ar nėra joje kažko tai gėdingo, mes turim rezervacijų. Ir tai yra žmogiška, tai yra normalu, bet aš manau, kad, reiškia, formuojant karių Esprit de Corps, tos rezervacijos yra tam tikras kliuvinys. Reiškia, jūs matot nuotrauką, kurioje yra nusifotografavę prieš 100 metų, reiškia, nepriklausomybės kovose kovoja, reiškia, Marijampolės bataliono kariai. Tai įvyko 1919 metų rugsėjį, jie nusifotografavo, matyt, užsukę į vietinį foto atelje po durtuvų kautinių su bolševikais Arnenhofo dvare. Čia yra tos pačios, sakykime, Zarasų Dauguvos operacijos, reiškia, bendras kontekstas. Netgi aš negaliu 100% teikti, tačiau man koreliuoja šita nuotrauka ir data su įvykiais, kuriuos yra aprašęs savo prisiminimuose, reiškia, puskarininkis Antanas Šukys, nes jisai būtent aprašo tą situaciją, kai jie eina į priešo užnugarį ir užklumpa bolševikų štabą. Ir naktį, reiškia, troboje su durtuvais išbado, reiškia, ką tik prabūdusius komisarus, ten net keletą, reiškia. Ir laikas yra panašus, ten kai kurios aplinkybės gal ir nesutampa, nežinia, gal ir autorius jau truputėlį suklydo, bet iš esmės, šitas, ką aš noriu pasakyti šitą nuotrauką, tai kad tos istorijos, kurios yra tikros, autentiškos, kurios kalba apie žmogų, apie karį, ir jeigu mes jį priimame, tai šiuo atveju čia yra Marijampolės, reiškia, bataliono kariai. Kas jie yra, reiškia, tai yra šiuolaikinio kunigaikščio Margirio bataliono kariai.
Ir šiuolaikiniam to bataliono kariui tai yra bendražygiai, kurie dėl to paties tikslo, dėl ko jisai šiandien čia yra ir atlieka tarnybą, reiškia, tai yra jo pirmtakai. Ir tai yra tas objektas, su kuo realus, reiškia, jaunas žmogus turi galimybę susitapatinti, reiškia, ir palyginti save su jais. O ta prasme, ar jis galėtų šitai pasielgti, reiškia, ir ar jam užtektų tos valios ir tų visų kitų dalykų. Taigi, tapatinimas su realiai žmonėm, jisai padeda sukurti, reiškia, tą bendrą mūsų dalinio pasakojimą. Ir dėl to tai yra, reiškia, nepaprastai reikšmingas dalykas. Todėl aš manau, kad principe mes turime atsakyti į šitas klausimą savo pakankamai konkrečiai. Ar mes esame, kaip kažkuris batalionas, to pulko, reiškia, tas tiesioginė tasa, nes čia tas pats kaip mama. Jinai arba yra, ir jinai yra vienintelė, ta prasme. Mes negalim, reiškia, čia būti, ta prasme, kažkaip blaškyti šito klausimu. Arba yra, arba nėra. Reiškia, šiame kontekste taip pat labai emociškai svarbus yra šitose kovose žuvusiųjų būtent savo pulko karių pagerbimas. Ir iš esmės jisai yra svarbus iš tos emocinės pusės, kad lygiai kaip mes paprastai pagerbėme, reiškia, savo šeimos narius per vėlinės, per visus šventuosius, reiškia, mes taip pat priimdami šitos karius kaip savo bataliono tą šeimą, tiesioginius, reiškia, tos narius mūsų bendruomenės. Mes taip pat, reiškia, susitapanėm. Tarp kitko, Suomijos kariuomeniai yra nepaprastai graži tradicija, kuomet, reiškia, kai yra tam tikros datos ir būtent yra pagerbiami savo to vat, pirmtako kovojusio žiemos kare, reiškia, žuvę kariai, atsistoja, reiškia, maždaug parinkti pagal amžių šiuolaikiniai kariai prie kiekvieno kapo, ir jie savo pirmų asmenių, nuo savęs, nuo aš, papasakoja tą istoriją. Savo trumpą biografiją, kaip aš gyvenau, kas aš buvau ir kaip aš padėjau galvą, reiškia, už Suomiją. Ir tas visą laiką sukelia tiek patiems kariams, tiek ir visai tai aplinkinė auditorijos susirenka, sakykime, vietinės bendruomenės, tai sukelia pačius giliausius, reiškia, emocinius išgyvenimus. Ir tik tada žmogus gali aiškiai suprasti, reiškia, kad čia yra gyvi, čia ne šiaip yra abstrakti kažkokia istorija, bet tai yra gyvi žmonės, kurie, reiškia, kovojo už labai konkrečius tikslus. Ir karys, reiškia, mano įsitikinimu, jisai suprasdamas, kad, na be abejo, mes visi žinom, kad mūsų kariuomenės pagrindinė užduotis yra atgrasyti ir tik tai atgrasimui nepavykus, reiškia, ginti savo valstybę. Bet jeigu vis dėlto tektų tai daryti, tai manau, kiekviena yra labai žmogiška, yra labai archaiškas tas jausmas, kuomet labai toks ateinantis pirmykštis vyriškas, reiškia, toks noras būti įamžintam, jeigu tu darai kažkokį svarbų bendrą reikalą. Kaip skandinavų vikingai, reiškia, norėdavo, kad jie būtų įamžinti jų žygdarbiai sagose, reiškia. Tai lygiai taip pat ir kiekvienas karys, kuris kovoja už tėvynę, norėtų nelikti pamirštas. Ir būtent tas toks tapatinimas, jis manau, ir sukelia tokią, reiškia, jauseną. Iš esmės, visi Lietuvos kariuomenės batalionai, jie tęsia tų pulkų, kurie kovojo nepriklausomybės kovose istoriją. Ir jie yra jų tradicijų perėmėjai ir tesėjai. Šiek tiek yra kebli situacija, iškart pasakysiu, su Birutės batalionu, todėl kad jie tęsia, reiškia, Ulonų pulko tradiciją, kuris realiai suformuotas jau buvo pasibaigus, iš esmės, aktyvioms kovoms. Čia yra, reiškia, irgi pereinam jau į tokį praktišką lygmenį, praktinį lygmenį. Iš esmės, čia irgi man nepavyko, tiesą sakant, ir pačiam išsiaiškinti, gal kolegos, reiškia, istorikai, kurie yra labiau įsigilinę, galėtų atsakyti į šitą klausimą. Vis dėlto,
Birutės, reiškia, ulonų pulkas, jisai buvo suformuotas vieno iš husarų pulko eskadrono pagrindų, bet aš taip ir neišsiaiškinau, kuris tai buvo eskadronas. Ir iš esmės Birutės batalionas šitą problemą išsprendus galėtų būtent orientuotis į to eskadrono kovų kelią. Bet šiaip visi kiti, reiškia, mūsų vienetai, jie turi istorijas tų, reiškia, dalinių, kurie realiai dalyvavo kovose. Į ką norėčiau atkreipti dėmesį jūsų, kad tik tais pirmieji, iš esmės, trys pulkai buvo iškart formuojami kaip pulkai. Visi kiti, reiškia, pulkai, kurie egzistavo, nu, aišku, kai kurie jų buvo išformuoti tam tikrų tarpukario metu, jie, reiškia, nuo ketvirtojo, tai yra karaliaus Mindaugo pulko, jie iš pradžių kovose dalyvavo kaip atskirieji batalionai. Panevėžio batalionas tapo Mindaugo pulku, Vilniaus batalionas tapo Kęstučio pulku, Marijampolės batalionas tuo pačiu vat, Margirio pulku, Kauno batalionas Butigeidžio, reiškia, Ukmergės Vaidoto, Joniškėlio, kaip jau buvo šiandien nekartą minėta, tapo Vaidoto pulku. Ir čia yra iš tikrųjų keblumas, nes tikrai tos informacijos tokios apibendrintos ne visada mes galime patogiai, reiškia, vartojimui rasti, kai jau reikia mums domėtis savo dalinio, reiškia, tą praeitimi ir renkti minėjimus. Tikrai tenka įdėti daug to papildomo darbo siekiant išsiaiškinti ir tie dalykai taip truputėlį mus truputėlį nuveda į šalį, reiškia. Kadangi nebuvo paminėta, aš atstovauju be viso to, reiškia, ir Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamentą, tai iš esmės aš manau, kad mes dėsime tas sistemingas pastangas, kad šitas toks skaidrumas jisai atsirastų ir kad mes aiškiai suprastumėm savo identitetą. Nes tikrai, savaime nėra aišku, reiškia, kad nu, dėl Panevėžio bataliono tvarkoje, bet kad, sakykime, Vilniaus batalionas, jisai realiai yra Kęstučio pulkas, tai tikrai yra ne visiems savaime suprantamas dalykas. Reiškia, nemažai nesusipratimų sukelia, ai tiesa, dar dėl kavalerijos, tai reikia pasakyti, kad labai daug nesusipratimų mūsų kariuomenės tradicijose yra, reiškia, susijusių su dragūnais. Jie yra įnešę labai daug sumaišties. Jeigu principe, paprastai tariant, vienintelis kavalerijos, reiškia, pulkas, kuris dalyvavo faktiškai visose kovose nuo pradžios iki pabaigos, tai buvo pirmasis iš pradžių kavalerijos pulkas, vėliau tai yra husarų pulkas, kurį tęsia šiandien jo tradicija mokomasis, reiškia, Jonušo Radvilos pulkas. Tai reiškia, dabar pereinu prie tų šiokių tokių nesusipratimų, kurie gaunasi dėl dragūnų, reiškia. Visų pirma, reiškia, turim tą tokią situaciją. Tai yra nulemta, kad vis dėlto trūko žinių, kai buvo ta tradicija diegiama dar 90-aisiais ir šiek tiek vėliau. Ir truputį sumaišties įnešė būtent prisirišimas prie to, kokioje vietoje yra dislokuotas vienas ar kitas batalionas. Ir principe va šiuo atveju matote skaidrėje mūsų Kęstučio bataliono situaciją. Jeigu paimsime jo dabartinę vėliavą, tai jinai šiek tiek prieštarauja bataliono, reiškia, turimam vardui. Mano įsitikinimu, Kęstučio batalionas, jisai tęsia Kęstučio, reiškia, pėstininkų pulko tradicijas. Bet, reiškia, kai mes bendraujame su bataliono žmonėmis, jie sako, kad, žinot, mes kovose nedalyvavome. Nes jie žiūri į savo vėliavą ir jie mano, kad jie tęsia, reiškia, geležinio vilko dragūnų, reiškia, tradiciją. Nors geležinio vilko vardas juk atiteko, reiškia, mūsų brigadai. Tai čia yra tam tikras nesusipratimas, negana to, kad, reiškia, ir Butigeidžio, reiškia, batalionas taip pat turi dragūnų vardą. Tai čia viskas su tuo yra iš esmės tvarkoj. Jau tikrai nėra galimybės iš dabartinių batalionų atimti kažką tai, ką jie turi. Ta prasme,
Taip, daug, visiems turbūt mūsų tai bendruomenė yra puikiai žinomas ir karaliaus Mindaugo bataliono reiškia atvejis, kuris sukėlė bendruomenėje nemažai įvairių kontroversijų, ar reikėjo jiems ten duoti tą husarų vardą, ar nereikėjo. Na, bet faktas yra tas, kad jis jau yra, kariai didžiuojasi, reiškia, jį naudoja ir tikrai jo atimti neišės, nors gaunasi tarsi konkurencija ir su mokomojo pulku, kurie taip pat yra husarai iš tikrųjų. Bet čia, aš manau, visada galima dekonfliktuoti, reiškia, nes mokomasis pulkas mano požiūriu labiausiai tęsia būtent tarpukario husarų tradiciją, jinai irgi žinoma nelygioje vietoje atsirado, jie taip pat tęsia, reiškia, ankstesnės kažkokias tradicijas. Na, o sakykime, karaliaus Mindaugo batalionas, jisai orientuojasi į tuos senesnius husarus, tiesiogiai, sakykime, nepretenduodami į tarpukario husarų paveldą. Reiškias, tai šituos dalykus, žinoma, galima dekonfliktuoti ir netgi galim iš tos tokios silpnybės šiuo atveju techninės paversti stiprybę, nes vis dėlto, o kodėl, kaip trasme, nu, akivaizdu, kodėl pati Lietuvos tarpukario kariuomenė taip pat ėmė tuos šefus vadinamus, reiškia, mūsų viduramžių senuosius valdovus ar karvedžius. Todėl, kad tuo metu taip pat buvo labai svarbu pasiųsti žinutę, kad mes nesam naujutėlė kažkokia valstybė kaip tie Latvija ir Estai. Mes tik tais atkuriam savo valstybę po labai ilgalaikės okupacijos. Ir visiems tą parodyti, reiškia. Ir tai yra akivaizdu, nors šiandien kyla tų tokių diskusijų tarp istorikų, filosofų, kas mes esame vis dėlto, ar ta moderni tik tais respublika, reiškia, kur prasideda mūsų valstybė. Aš esu vis dėlto šalininkas tokio holistinio požiūrio, kad visa mūsų istorija yra mūsų, ir mes, reiškia, pradedam savo valstybę, reiškia, nuo Mindaugo. Ir jeigu, tarp kitko, pažiūrėsim, reiškia, tų nuomonių tikrai visose terpėse yra labai įvairių ir daug, bet labai, labai gerai buvo išsakyta mintis, jeigu mes netesiam vis dėlto kaip po valstybė tos viduramžių Lietuvos tradicijos, tai tada ir Vilnius mums nepriklauso. Todėl, kad principe Vilnius buvo siekiamas labiausiai todėl, kad jisai visada buvo Lietuvos amžina sostinė. Jeigu pasižiūrėti į tautinę kompoziciją tais laikais, tai jisai niekaip nebūtų galėjęs būti, reiškia, Vilniaus dalimi. Tai jeigu mes atsisakome savo viduramžių, mes kaip mažų mažiausiai atsisakome Vilniaus. Tai ar esame tam pasiruošę? Tai tiesiog toksai argumentas. Tai, reiškia, netgi kas yra iš tikrųjų labai įdomu, jeigu tarpukarių natūraliai, reiškia, mes tos Vytauto, sakykime, ar senesnių valdovų laikus romantizuodavome, iš esmės netgi buvo tas ir nekenčiamas lenkmetis, taip pat vis dėlto priimamas kaip iš dalies arba savas 100%. Tą parodo ir Jonušo Radvilos, sakykime, vardo adaptavimas. Ir netgi kas yra, vat, pabaigai, reiškia, dar noriu parodyti, čia jau kolegos, va kaip tik Vytauto Jokubausko, reiškia, lenteles, kur yra suformuluotas pakankamai įdomus pasiūlymas, kad mūsų batalionų, reiškia, tradiciją mes pakankamai nesudėtingai galime vesti ne tik nuo, reiškia, tų tarpukario pulkų, bet jinai visai gerai atsekama yra, reiškia, ir iš dar 18 amžiaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenės. Ir šitą dalyką, reiškia, Vytautas ne pat sugalvojo, reiškia, ant šitos idėjos, taip sakykime, jį užvedė pačių tarpukario kariškių ir kitų žmonių pasamprotavimai. Nors tai yra lenkmetis, kuris, na, tarsi nebuvo, reiškia, priimtinas ir malonus, bet tas supratimas, kad yra tasa ir tai yra labai yra esminis ir svarbus dalykas žmonėm, jisai buvo tada suvokiamas. Tai iš tikrųjų dar labai daug ką yra nuveikti, kad šita sistema gimtų, susigulėtų ir prigytų visoje Lietuvos kariuomenėje. Tik aiškumas, skaidrus suvokimas ir sistemiškas požiūris leis tinkamai formuluoti kiekvieno Lietuvos kariuomenės dalinio istorinį naratyvą, kuris yra būtinas karių tapatybei, motivacijai tęsti kadaise pradėtus tėvynės gynimo darbus. Savo dalinio kovose žuvusiųjų pagerbimas, jų kovų prisiminimas ir priėmimas kaip savų karių yra būtinas kiekvieno bataliono tapatybės suvokimo esprit de corps kūrimo minimumas.
Šis nepriklausomybės kovų šimtmečio minėjimas yra tik signalas pradėti kurti šią sistemą Lietuvos kariuomenės daliniuose. Ceremonijos karių kovojusių nepriklausomybės kovose pagerbimas, savo vieneto kautynių ir mūšių minėjimas privalo, aš manau, tapti visų dalinių kasdienybės neatsiejama dalimi. Ir iš tiesų reikia dar pažymėti, kad daugelis batalionų iš tiesų daro tai. Ir ta iniciatyva, kuri išeina iš vadų ar šiaip iniciatyvių, reiškia, tų vienetų karių, jinai tikrai daug kur yra. Bet norisi padaryti, kad kariuomenėje būtų sistema ir būtų vieningas požiūris ir šiuo atveju pojūtis. Tai ačiū uždėmesi.